Pakeisti gitarą į stygas akustiniai nėra labai sudėtinga, nes reikia ištraukti pirmą šitą kamštuką. Tai aš panaudoju replytės, kartais netgi su rankom galima būna ištraukti. Va, ir viskas, styga įsiemė. Lygiai taip pat styga yra įdedama. Kada keičiat naują stygą, tai įdedam stygą. Kamštukas turi tokį griovelį. Pasižiūrim, kad griovelis būtų ten, kur styga. Ir jį paprasčiausiai užspaudžiam. Dabar styga neįlenda ir aš negaliu taip paprastai užspausti, nes ji pakankamai įtempta yra. Na, aš turėčiau ją labiau atleisti. Ir tada kamštuką užkimšu, stipriau spaudžiam. Ir viskas. Ir styga, kuo stipriau stempiasi, tuo jis geriau laikosi. Tai taip pakeisti akustinės gitaros stygas visas. Ištraukiam, galim panaudoti replytės ir įkišam.